Tai jo, man šitą palinkino video ir sakė, reikia apie tai pažiūrėti ir čia visai įdomių, kaip čia sakė, daug yra apie ką pakalbėti iš atsakymų į tam tikrus klausimus ar ką, ir man sakė, nuo šitos vietos maždaug žiūrėti, ir čia keletas tų timestampų bus, egės. Nespaudai, Modestas Vorobjovas, skirtingos vertybės ir nuomonės gali egzistuoti. Gerai, kas yra Modestas Vorobjovas? Aš pirmą kartą vardą pavardę. Futbolininkas. Oi. Tai čia yra futbolininkas. 28 metai. Profesionalus futbolo žaidėjas. Ok. Dabar jisai Čindė, Istanbul Spor. 24 sausio 10 rungtynėse prieš pasižymėjo įvarčių, ok. O tai, žodžiu, futbolininkas. Ir jisai kalbėjo, nu, pažiūrim. Norėjau paklausti dabar, kad jau mes praeitą podcastą kalbėjom su Arviu ir Fiede. Ir Arvis jau buvo pasakęs ten mintį apie tave, kad... Dabar bijau sumeluot cituodamas, bet daugmaž, kad... Tai nemelu. Bet mintis buvo tokia, kad visą laiką buvai... aštrus, bet dabar pas tave paaštrėjimas. Nu kaip tas aštrumas? Bet jisai pasakė vieną labai fainą mintį, kad sako, bet ką tikrai gali pasakyti apie Modestą, kad jisai vis laiką užteisybė. Nu tas aštrumas, nu... Tiesa yra svarbu. Tiesa yra svarbu. šitas baidų pasakymas yra mega cringe. Ir visi tą vartoja, tai nuvalka toje, va, jis tai už teisybę, jo, Vaitkus už teisybę, Lėkštus už teisybę, visi už teisybę, bet kažkaip kai kurie tiesiog pisa protokas antram sakiny, tai jo, bet jau, jo, pas mane banus gauna už teisybę, ten kitur bloką gauna už teisybę, visur kažkaip už teisybę, man atrodo, nelabai žmonės tą vartoja tikslingai gerai, bet paklausysim. Iš tikrųjų, labai patinka man Malinauskas. Tas aštrumas... Patinka, kad jisai ten šmeižia žmonės. Taip, man šmeižtas yra, va. Valgau pusryčių. Tas aštrumas, tai aš nežinau, nuo kada nuomonės, savo nuomonės pasakymas yra aštrumas ir tylėjimas kažkoks, tai baimė pasakyti tai, ką galvoji, yra normalus dalykas. Man tai yra labai keista. Ir jeigu priema šiais laikais, va 24 metais, savo nuomonės pasakymą, nesvarbu, kokia tavo ta nuomonė, tai čia priema kaip kažkokia tai radikalų dalyką, kad čia yra aštrus, va jisai mėgsta ten kažką tai, nežinau, ten įžeisti ten ar kažką tai pakritikuot, nu tai lygiai taip pat aš susiduriu su kritika, kaip ir sakiau, nuo pačios vaikystės, pas mus stora oda, tai sorry, hebra, užsiauginkit storą odą ir nepiskit proto, kad jeigu jūs ten kažkas pakritikuoja, nes jūsų darbas, nu tai turi irgi atsakomybę. Kažką tu ten pridirbai, kažkokią tai šūdą, tave gali pakritikuot, kaip mes buvom. Pala, jo. Jo, taip, bet tai lygiai taip pat tavo nuomonė tada, arba tavo kritika gali kiti kritikuoti. Ir kodėl tu dabar dėl to verki užsiugink skūrą? Kažkaip pas jos neveikia vienu žingsniu toliau dažnai. Aš nežinau čia, ar apie tai išnikės, bet tipo, aš sakau savo nuomonę ir ką, aš negaliu sakyti savo nuomonės, jeigu tau nepatinka mano nuomonė, nu tai ko tu čia mane vadini ten provokatorium ar ko tu čia ant mane stumi. Bet pala, jis pasakė savo nuomonę apie tave, kaip kad tu pasakai apie kažką. Bet tu dabar įsižydė ir reaguoji, kad tave pakritikavo ir jie tik vienu kažkaip lygino eina, kad jie gali kritikuoti visus, nes taigi priimkit mūsų nuomonę, tai 20-kelintam amžiui gyvenam čia laisva šalis, tai priimkit mano nuomonę ir kaip jūs drįstat nepriimti mano nuomonės, pala, tu kritikuoji kažką, nes nepriimi jų nuomonės, jie kritikuoja tave, nes nepriima tavo nuomonės, bet tu verki, nes tave kritikuoja ir jo, aš nežinau, ar čia tas bus, bet... Nei tą pusį čia eina. Būtų ir mūsų fanai sako, jeigu iškrisit iš aukščiausios lygos, turit pusvalandą susirinkti daiktus ir išvažiuot. A, ir beje, nuomonės gali būti ypatingai tupos, gali būti aštrus. Jeigu tu, pavyzdžiui, turėsi kiekvieną dieną į social media spausinsi nuomonę. Man atrodo, kad 12-mečiai vaikai yra labai ten seksovi, jos turėtumėm galėti pist visi. Ok, seni, nu čia tavo nuomonė, bet ką? Ten kitą dieną tada, mano nuomonė, turėtumėm galėti politikus užmušti ant laužo sušaudyti. Ir ant laužo sušaudyti, jo. Maždaug, pala, ok, čia tavo nuomonė, bet ką? Jo, tu turi teisę turėtas nuomonės, bet tai aišku, tave duchu vadins už tas nuomonės.
Ir tu tada, jeigu verksi, kad kodėl jūs nepriimat mano nuomonės, ką aš negaliu nuomonės, ar negali, bet tai tau nesutika imuniteto debiliškom nuomonėm turėti. Ir man atrodo, čia yra biškai epidemija ir visur, tarkim, bet Lietuvoje tikrai, kad pas mus yra tie, tai tik mano nuomonė naudojamasis kaip skydas, kai tu esi idiotas ir tavo nuomonės debiliškos. Tai čia tik mano nuomonė, ko jūs mane kritikuojate, tik mano nuomonė ir tu tiesiog su skydu dengiesi. Ir tada dar kita dalis problemos, kad pas mus yra tas daug durnių kelią. Tas toks mentalitetas. Ai, aš nesiginsiu daug durnių kelią. Ir tie debilai su tokiom nuomonėm, aš vėlgi čia nebūtinai apie jį, bet su ta tokiu aš nežinau jau nuomonių jokių. Bet taip, ir jie tada tie, kur naudojasi, čia tik mano nuomonė, jiem gyvenime nieks nieko nepasako. Ir jie tiesiog vaikšto ir pasakoja nesąmoningas nuomonės, ir nes čia mano nuomonė ir nieks man niekad neprieštaravo. O jeigu kažkas paprieštaravo, aš iš karto pradėjau rėkti, kad čia mano nuomonė, kaip tu drįsti mane kritikuoti ir nepriimti mano nuomonės. Ir ta keliais vaikščia tiesiog debilai su tais skydais, už kurių slepės. Ir kalba tiesiog viskas nesąmonės. Ne, debilus su debiliškom nuomonėm reikia duchinti ir aišku reikia tikslingai. Paaiškinti, kodėl nusišneka, bet nereikia tiesiog ignoruoti. Jo, okay. Ir ten žmonės... Man dabar jau įdomu labai, kokios bus jo nuomonės. Iš tikrųjų, jau kai tokį duoda, čia mane puola dėl mano nuomonių, nu, nežinau. Bet aigės jis nebijo pasakyti savo nuomonį, bet aš nežinau dar nei vienos. Manu ten, nu, tipo, kas per gyvuliai? Sakau, čia yra mūsų darbo pasiekmė. Jeigu tu darai gerai, tave nešioja ant rankų, jeigu tu darai šūdą, tu susiduri su tuo, su kuo susiduri. Tai čia lygiai tas pats. Nu, tai jeigu tu kažkokį tai darbą darai ir tu esi viešas ir tave kritikuoja, nu, tai viskas, čia jau yra aštru. Ir žmonėm labai patinka, kai podcastui patinka, kai kritikuoja Futbolas LT, nes, nu, čia, ne apie jūs čia asmeniškai, bet šiaip iš esmės, o Futbolas LT sako, kad Vorobjovas šaunuolis, nes pakritikavo kažką kitą. Iki tol, kol aš nepasakiau nieko apie juos. Bet čia yra dalis teisybės, bet tai, kad kritikuoja, vapšiai nieko nereiškia. Tu gali kritikuoti gerai, gali, kiek peržiūrų turi? 11 tūkstančių. Gali kritikuoti tikslingai, gali kritikuoti tragiškai. Tu gali kritikuoti Hitlerį. Didžiodama pritars tau, kad kritikuoji Hitlerį, nes kritikuoji Hitlerį. Ir čia yra blogas dalykas, nes tu gali kritikuoti Hitlerį neteisingai. Tu gali sakyti, jisai blogas, nes vaikus valgė. Kas nėra teisybė. Ir tavo kritika yra šūdo vertės. Čia, jo, vien tas pasakymas, kad aš kritikuoju kažką, bet teisybės dalis yra, kad jo, būna labai dažnai, kad o, šitas šaunuolis kritikuoja čia tos ar stumia, ar viešina apie va tos žmonės, teisingai daro, bet tada ant tavęs apsisuka, oi, ne, iš tikrųjų šitas lopas, su to Coffeezilla, žinot tą, kur skamus tos kripto visokius atviešina, viešina, tiesiog jo, tyria, viešina, tipo, jo, man patinka Coffeezilla, viskas, maldės, šaunuolis, bet tada tą žmogų tyrė. A, labai šališkas Coffeezilla ir iš tikrųjų labai neteisingai čia faktus iškraipo ir kaip greitai pasikeičia kartkai. Okay. Kur ten, nu, galim pašnekėti, bet nu... Nu tai kodėl žmonėm patinka to, kol aš jų neliečiu? Žiūrėk, čia labai geras čia labai gerus momentus palyti vienas dalykas su to, žinai, kol ai, šitą žvengį, žinai, stoviu šalį per petį daužo, o tada atsiskai mane, kad tu duchas veikia, žinai, tada, o tai aš, tai jau Vorobjovas, tai vapšė, chujo. Bet šitoje vietoje, žinai, yra tiesiog, kad tos kitos nuomonės šiaip viešos opinijos išsakymo drąsiai ir užtikrintais argumentais labai mažai apskritai yra, žinai, kas su stubru išstotų ir va, tam tikrom temo pasakytų, žinai, va. Bet čia daug sudėjo, kaip jis pasakys? Viešos opinijos išsakymo drąsiai ir užtikrintais viešos opinijos išsakymo drąsiai argumentais labai mažai apskritai yra, žinai, kas su stubru išstotų ir va, tam tikrom temo pasakytų, žinai, va. Tai dėl to, va, kai Fėdė, žinai, Tarvės, žinai, pasako, vat, nu, aštrus dabar, dar aštresnis, žinai, tai kai nėra, žinai, pavyzdžių aplink daug, tai ir atrodo, žinai, kad, nu, blemba, jau modė, tai jau prieš, bet mes patys kalti dėl to, vat, toj pačioj ten, nežinau, mokyklo ar kažkur, tai ir tėvai mus mokė, sėdėk tyliai, neišsiskirk. Jo, būk savo vietoj. Taip, jo, būk savo vietoj, bet tai tas buvimas savo vietoj, po to tu nukenti nuo to. Aš nesakau, kad dabar aš pasakysiu kažką, tai kodėl mes negalim diskutuoti su jumis visais, net jeigu mūsų nuomonės nesutampa. Aš galiu Lukas sakys, eik nacho, aš sakysiu tu eik nacho, dėl to, kad mūsų nuomonės nesutampa. Gera diskusija. Tai kodėl mes galim būti geriausiais draugais, net jeigu mūsų pažiūros yra visiškai skirtingos, visiškai priešingos, bet žmonės... Dažniausiai nebus taip, bet jo, aš kol okay, pritariu, bet mes galim diskutuoti.
Kas draudžia diskutuoti? Žmonėm, kurių nuomonės, va, mano Discordas atviras, kas draudžia diskutuoti? Nemoka diskutuoti, jeigu nuomonės nesutampa. Šiaip diskusija apskritai nėra skirta išaiškinti, kas teisus ar neteisus. Diskusija... Wait, what? I guess jis gali sakyti, tipo, išsakyti tiesiog savo argumentus, bet ne, tikslas diskusijos, nu, kuris teisesnis, bent jau pasiaiškint, kurio argumentai geresni. Wait, what? Sutampa, šiaip diskusija apskritai nėra skirta išaiškinti, kas teisus ar neteisus. Diskusija, žinai, gali baigtis let's agree to disagree. Būtent, tai vietoj, diskusijoje gimsta tiesa, bet visi kažkai yra įsikalę galvą, kad diskusija tai yra kažkurios vienos tiesos įrodymas. Nu čia ginčas vos negaunasi, jo, kad jeigu tu diskutuoji, reiškia, tu kažkas turi laimėti, jo, žinai, jo. Bet kažkurio vieno tiesa turi būti. Nu ne, nu pasidalini savo argumentais, mintim, jeigu tu esi protingas diskutuojantis žmogus, tu išgirsti kito žmogaus nuomonę, tu pasakai savo, jisai savo argumentus su savo, persveri per savo žinių ir intelekto prizmę, tu pasilieki kažką savo arba nepasilieki, kitas žmogus lieki taip pat, žinai, pas mus atrodo, kad nu, jeigu du dabar klešina, nu, tai kuris... Tai, bet čia ir yra ta čia faktuose gali, žinai, liberalizmo, liberalizmo forma, kuri yra man asmeniškai suprantama, ne ta, kur ten jau ultra eina, kur tu priėmi visas... Visas nuomonės priėmė, o ne taip, kad yra tik tai viena ir viskas. Ir jeigu tu jau prieš, nu, tai tu jau ten toks yra noks. Nu, tai mes, jeigu mes norim būti... Nu, žiūrėk, nu, blėt. Aš tikiuosi, kai pasakysiu akščiai kažkokią konkrečią nuomonę, nes dabar toks meta-analizė, kas yra diskusija ir kaip nuomonės priminėti, lygiai taip pat įmanoma, jeigu atei žmogus ir sakys, kad žemė plokščia yra. Ar tu vienodai jo nuomonę priimsi kaip 30 tūkstančių mokslininkų, kurie sakys, ne, jis klysta ir nusišneka. Ar tu lygiai taip pat išklausysi abie jų nuomonę ir, nu, ne, tu jį pavadinsi plokščia žemė ir viskas. What the fuck? Ten Šiaurės Europą, ten ar vakarai, ar dar kažkas, tai mes turim sutikti su visom nuomonėm ir ne tik su tom nuomonėm, kurios yra populiarios dabar. Wait, ką? Nuomonės priėmė, o ne taip, man ne ta, kur ten jau ultra eina, kur tu priėmė visas, visas nuomonės priėmė, o ne taip, kad yra tik tai viena ir viskas. Ir jeigu tu jau prieš, nu, tai tu jau ten toks yra noks. Nu. Jei sako, priėmė visas nuomonės, ką jis turi minį? Priėmė visas nuomonės. Žmogus lygiai taip pat, žinai, pas mus atrodo, kad nu, jeigu du dabar klešina, nu, tai kuris... Taip, bet čia ir yra ta... Čia faktuose gali, žinai, liberalizmo, liberalizmo forma, kuri yra... Gerai, liberalizmo forma. Liberalizmas. Politinė doktrina, ideologija ir politinės filosofijos kryptis pagrįsta asmens laisvės principu. Man asmeniškai suprantama, ne ta, kur ten jau ultra eina, kur tu priėmė visas, visas nuomonės priėmė, o ne taip, kad yra tik tai viena ir viskas. Ir jeigu tu jau prieš, nu, tai tu jau ten toks yra noks. Nu, tai mes, jeigu mes norim būti ten Šiaurės Europą, ten ar vakarai, ar dar kažkas, tai mes turim sutikti su visom nuomonėm ir ne tik su tom nuomonėm, kurios yra populiarios dabar. Ne, mes neturim sutikti su visom nuomonėm. Gal jis ne tą žodį pasakė, gal jis norėjo... Gal jis nori pasakyti išklausyti visas nuomonės? Nes tikrai neturim sutikti su visom nuomonėm. Kas čia per nesąmonė? Galbūt žmogus masto kitaip ne dėl to, kad jis yra neišlavinęs ar dar kažkos, tai tiesiog tokie yra įsitikinimai tokios vertybės. Pala, jis turėjo menį išklausyti. Mes norim būti ten Šiaurės Europą, ten ar vakarai, ar dar kažkas, tai mes turim sutikti su visom nuomonėm ir ne tik su tom nuomonėm, kurios yra populiarios dabar. Galbūt žmogus masto kitaip ne dėl to, kad... Jo, nes jis paskui sako, galbūt žmogus masto, kodėl jis gali turėti blogą nuomonę ir tam, kad sužinoti, kodėl jis turi tą, nu, mums nepriimtiną nuomonę, mes turime išklausyti, jis turėjome neišklausyti. Jo, pagal kontekstą čia, ne, okei, viskas varkoja, jis ne tą žodį su pasakė, man atrodo. Kad jis yra neišlavinęs ar dar kažkos, tai tiesiog tokie yra įsitikinimai tokios vertybės. Ir nebūtinai, kad mano vertybės yra svarbesnis už tavo. Vat jūs šnekėjot apie tą patį, vat, futbolas LT išnikėjo apie Rusą tą, riteriuose. Nu, vat, nu, kas čia? Vat, kas čia? Nu, Admiral Kazino. Nu, tipo, pagal mano vertybės, tai čia, nu, dugnas yra visiškas. Įsivaizduokit, tai čia ne mano vertybės. Man nusispjaut, man duotų 10 eurų, aš pareklamočiau, ką nori. Man vienodai. Bet, kodėl... Jo, vat, man tas ir įdomu, ar jis actually rėžia kažkokią nuomonę tragišką, nes dabar vyksta tokia filosofinė meta diskusija apie nuomonės ir panašiai. Ne, bet sakau,
Visi tą patį gali sakyti. Čia klausimas, bet nu, aš jau prisikabinu prie tokios racionalės, kad ne, kai kurios nuomonės gali būti labai neteisingos ir mes jas turim kritikuoti. Taip, bet priklauso, kokia tu ten nuomonė. Čia reiktų išgirsti jau konkrečiai. Kodėl kiti žmonės galvoja, kad vat, mano vertybės ten, jeigu užnikėt apie karą ten Rusijoje, kas ten žaidė, kas nežaidė, tai mano vertybės yra svarbesnės negu to žmogaus vertybės. Tai gal pas jį kažkokia tai skalė kitokia. Tai irgi, jeigu mes jau ten einam link tos šiaurės vakarų, link to liberalizmo, tai mes turim priimti visokią nuomonę ir tą, kuris skiriasi nuo mūsų. Dabar Europos čempionatai irgi žaidžia žaidėjai, kurie... Pala, jis daug šneka ir... Dugnas yra visiškas. Greitai. Įsivaizduokit, tai čia ne mano vertybės. Man nusispjaut, man duotų 10 eurų, aš pareklamuočiau, ką nori. Bet neišlavinęs Europą ten ar vakarai ar dar kažkas, tai mes turim sutikti su visom nuomonėm ir ne tik su tom nuomonėm, kurios yra populiarios dabar. Galbūt žmogus masto kitaip ne dėl to, kad jis yra neišlavinęs ar dar kažkos, tai tiesiog tokie yra įsitikinimai tokios vertybės. Ir nebūtinai, kad mano vertybės yra svarbesnis už tavo. Vat jūs šnekėjot apie tą patį, vat futbolas LT šnekėjo apie Rusą tą. Jo, vertybės gali būti vieno žmogaus geresnės už kito, net objektyviai vos negalima turbūt. Jeigu gerai, mano vertybė yra, aš ateinu tarkim prie Vorobjovo dabar ir sakau, mano vertybė yra, kad prievartauti tavo dukrą yra zaibis. Čia mano vertybė tokia, tu neturi sutikti su manim. Ir... Mano vertybė būtų tragiška. Ir tu turi galėti tą kritikuoti ir mes turim garsiai tą kritikuoti. Mes neturim priimti tiesiog... Tas nusiteikimas. Mes turim priimti ir išklausyti visų nuomonių ir viską, nes čia... Ne. Ir visos nuomonės tarsi tolygios būtų ir vertybės ir moralai. Ne. Tu gali turėti tragiškas vertybės, tragiškus moralus ir mes tikrai neprivalom priimti. Tai čia vien tas toks nusiteikimas čia yra absurdiškas. Turėsiu, kas čia? Nu, Admiral Kazino. Nu, tipo, pagal mano vertybės, tai čia, nu, dugnas yra visiškas. Įsivaizduokit, tai čia ne mano vertybės. Man nusispjaut, man duotų 10 eurų, aš pareklamuočiau, ką nori. Man vienodai. Bet kodėl kiti žmonės galvoja, kad vat, mano vertybės ten, jeigu užnikėt apie karą ten Rusijoje, kas ten žaidė, kas nežaidė, tai mano vertybės yra svarbesnės negu to žmogaus vertybės. Tai gal pas jį kažkokia tai... Jis pasakė žodį svarbesnės vertybės. Mano svarbesnės. Aš nežinau, ar kažkas taip sako, svarbesnės. Bet tikrai sakytų, kad geresnės, pavyzdžiui. Ir jie būtų greičiausiai teisus daugeliu atveju. Tai skalė kitokia. Tai irgi, jeigu mes jau ten... Nesvarbu, kad skalbė tokia, jeigu kokia tavo skalbė būtų, jeigu tavo vertybė būtų kažkokia visiškai abhorrent ir amorali, jinai bus blogesnė. Nam link tos šiaurės vakarų, link to liberalizmo, tai mes turim priimti visokią nuomonę ir tą, kuris skiriasi nuo mūsų. Dabar Europos čempionatai irgi žaidžia žaidėjai, kurie žaidžia Rusijoje šiuo metu. Mhm. Ką mes turim su jais daryti? Tremt jį, visą šalį. Jis vėl pasakė, mes turim priimti kitokią nuomonę. Man atrodo, čia prasėda tas maišymas žodžių, kur mes turim, kur dažnai tie žmonės nelabai supranta skirtumą, kurie taip sako ir taip žiūri tos dalykus. Priimti nuomonę, toleruoti nuomonę, išklausyti nuomonę. Kai jis sako tą priimti, ką jis čia būtent turėjo minį jau antrą kartą? Ir jeigu mes jau ten einam link tos šiaurės vakarų, link to liberalizmo, tai mes turim priimti visokią nuomonę. Aš taip, kai man ateidavo, aš kai dar streaminau, ten žaidimą žaisdavo, ir man ateina ir pasako kokį patarimą. Ir aš sakau, ne, tu nusišneki visiškai, gal biškai kitais žodžiais, bet okei. Okay. Ir tada atrašo man, tu karalius nepriema kitų nuomonės. Tai tu norėjai ne kad aš priimčiau nuomonę tarsi, ar ne kad išgirčiau nuomonę, o kad paklusčiau tavo nuomonį. Kad tavo teisingai aš turiu dabar perimti tavo nuomonę. Tu to tada norėjai. Nu, taip nebus, nes tu klysti. Taip, bet aš pat nežinau, kai jis sako čia priimti, ką jis turi mani priimti. Siog toleruoti, to irgi nesutinku. Kas jeigu tavo ta moralinė pozicija arba vertybės arba nuomonė yra tragiška. Mes neturim priimti, mes turim kritikuoti tą nuomonę. O ne priimti. Gal jis turi mani išklausyti abu kartus, kai sakė priimti. Išklausyti, aš sutinku, mes turim išklausyti visokiausių nuomonių.
Tada smarkiai kritikuoti, jeigu jos yra tragiškos, diskutuoti, jeigu yra ant ribos, stumiant tą, nu, tą visuomenę, tokį nusiteikimą į vieną kitą pusę, bet jo. Ir, ir ta, kuris skiriasi nuo mūsų. Dabar Europos čempionatai irgi žaidžia žaidėjai, kurie žaidžia Rusijoje šiuo metu. Ką mes turim su jais daryti? Tremt jį visą šalį ar visą Europos čempionatą? Transliacijos irgi Rusijoje yra transliuojamas Europos čempionatas. Nu tai nesutampa su tavo nuomonė, su tavo nuomonė, su tavo galbūt su mano, ne, nesutampa, bet nu, jeigu mes norim, kad mūsų nuomonė priimtų kažkas, tai, tai būkit geri, priimkit ir tą, kuri, kuri visiškai skiriasi, kuri yra visiškai priešinga. Tai mes... Jo, aš žinau, ką jis turi minį. Aš žinau, ką jis turi minį, kai sako priimti. Ir tavo nuomonė, kad turėtų transliuoti, gerai, priimu tavo nuomonę, okei, okay, ir ką reiškia tau priimu, kad sutinkusi, ar... Ką reiškia, kai sako priimti? I have no idea. Mes turim būti atviri tam ir tam pasiruošę, bet mes esam žiauriai toli nuo to. Nes pas mus yra dažniausiai viena nuomonė ir visa kita tai yra kažkas yra neteisingo. Mes pateikiam nuomonę kaip faktą, tai nėra faktas. Tas pasakymas pas mus yra viena nuomonė. Visur yra viena nuomonė. Nėra kaip kitaip veiktų. Bus nuomonė, kaip čia, blėt, kaip, kokiais žodžiais paaiškinti. Jeigu bus didelė žmonių grupė, kaip valstybė, šalis, kaimas, gentis, nesvarbu. Kažkokia nuomonė, ir tu paklausi jos klausimą, netgi komandoje futbolas, kiek ten, 20 žmonių, nežinau, žaidžiam atrodo 11, nežinau, tarkim. Tu paklausi nuomonės. Pavyzdžiui, kas geriau, McDonald's arba Hesburgeris? Ir tu eisi kiekvieno žaidėjo paklausi. Ir tu gausi atsakymą, kad viena surinks, pavyzdžiui, daugiau balsų. Nu, gali būti per vidurį, tarkim, bet dažniausiai bus, nu, tarkim, daugiau balsų viena surinks. Nu, ir bus ta viena nuomonė. Dabar viskas, kiti prieštaraus, agree to disagree, skonio reikalas, gerai, okei. Okay. Bet tada, kas, jeigu klausimą užduosi... Ar yra gerai prievartauti 13-metės mergaitės? Aš grįžtu prie prievartos, nes tai konektino labiausiai su žmonėm, bet užduosim tokį klausimą. Blet, nu, praktiškai visi, tikiuosi, pasakys, kad ne, negerai. O žiūrėk, viena nuomonė. Yra viena nuomonė. Vien tai nėra blogai, kad žmonės turi vieningą nuomonę. Ir dabar jeigu kažkas ateis, aš manau priešingai. Gerai, mes, tai tavo nuomonė, mes turim išklausyti, nu, kaip čia, kaip visuomet, turim žinoti, kad yra žmonių, kurie kitą nuomonę turi, išklausyti argumentų, bet mes neturim jų priimti, tai yra sutikti. Ir paskui negalim sakyti, a, jūs tiesiog vieną nuomonę laikotės ir čia aš turiu kitokią nuomonę ir jūs čia mane duchinat. Ne, tave duchinas, tavo nuomonė yra tragiška dėl 100 skirtingų priežasčių. Ir vien tai, kad mes turim vieną nuomonę, nepadaro mūsų kažkokiais blogais ar čia zombiais, kad mes tą vieną nuomonę turim. Bet jie va taip pateikė. Jie taip pateikė. Nesutampa su tavo transliacijos irgi Rusijoje yra transliuojamas Europos čempionatas. Nu tai nesutampa su tavo nuomonė, su tavo nuomonė, su tavo galbūt su mano, ne, nesutampa, bet nu, jeigu mes norim, kad mūsų nuomonė priimtų kažkas, tai... Tai būkit geri, priimkit ir tą. Ne, jeigu nori, kad tavo nuomonė kažkas priimtų, tu turi turėti racionalią nuomonę, kurią gali argumentuoti apginti. Ir tai net nebūtinai reiškia, kad apgins kažkas, nes gali žmonės būti per tupi arba per protingi. Ir nepriims tavo nuomonę. Ne. Kuri visiškai skiriasi, kuri yra visiškai priešinga. Tai mes turim būti atviri tam ir tam pasiruošę, bet mes esam žiauriai toli nuo to. Nes pas mus yra dažniausiai viena nuomonė ir visa... Visose grupėse žmonių bus visais klausimais praktiškai viena vyraujanti nuomonė. Kita tai yra kažkas yra neteisingo. Ir ta kita nuomonė, kuri nepritaria daugumai, gali būti neteisingai, bet bus kritikuojama daugumos, nes dauguma turi kitą nuomonę. Jeigu tu tos kritikos negali apginti, negali, kaip čia, negali susitaikyti su ją, nu tai čia tavo bėdos. Bet tu negali kaltinti daugumos, kurie turi nuomonę. Dabar aš pritarsiu, kad labai dažnai tą mažumos nuomonę kritikuoja žmonės netikslingai. Pavyzdžiui, atsiras koks nors actually hardcore ten prorusiškas žmogus, žinai. Ir tik jis pasakys pusę sakinio, jau bus valink nachui vatnikę, duchas debilė. Aš šitam visiškai nepritariu. Čia nėra produktyvų ir radikalizuoja žmonės. Tada juos priverčia taip pat mąstyti, kaip jisai greičiausiai masto. Čia daugumos mano nuomonės nepriema. Dabar
yra labai geros priežastys, kodėl tavo nuomonės buvo labai blogos. Ir, bet tų argumentų nedavė tam žmogui. Tiesiog išvadino duchų vatnikų ir viskas. Ši čia yra problema, aš tam pritariu. Aš sakiau daug kartų, jeigu kritikuoti, reikia kritikuoti tikslingai. Tai, bet jo, taip kaip jis dabar dėlioja, jeigu nori, kad tavo nuomonė būtų gera, tu turi ją ir argumentuoti ir apginti. Jeigu, vien tai, kad tu turi kitokią nuomonę, nepadaro jas teisingą. Vien tai, kad tu negali, kaip čia, dangstytis kažkokiu, nu, mes čia liberalus turim būti ir priimti visas nuomonės ir todėl tavo dauniška kokia nors nuomonė, aš nežinau, tarkim, turi būti priimta vien dėl to. Ne, jinai gali būti tragiška nuomonė ir niekas jos niekados gali nepriimti. Aš nežinau. Mes pateikėm nuomonę kaip faktą, tai nėra faktas, tai yra, nu, tai yra aikštelė diskusija ir tai yra dažniausiai viena nuomonė ir visa kita tai yra, kažkas yra neteisingo. Mes pateikėm nuomonę kaip faktą, tai nėra faktas. Kai kurios nuomonės yra faktais paremtos. Faktas, tai yra, nu, tai yra... Kai kur yra faktai. Jeigu tavo nuomonė prieštarauja faktams, tavo nuomonė bus klaidinga. Jeigu... Žiūrėt, didžioji dauguma žmonių turi nuomonę, kad Žemė yra sferoid, nu, apvali, supaprastinkim. Ir jeigu tu pradėsi atėjęs sakyti, kad, nu, ne, aš manau, kai jinai yra plokščia, tai nėra lygiai vertę nuomonę. Tu klysti. Faktai jų pusėje, tos daugumos. Kartais daugumos nuomonė turėti nėra blogai. Ir jeigu tave vadins plokščia Žemė, jo, tu plokščia Žemės, tu durnas. Ir faktiškai klysti ir tavo nuomonė klaidinga. Kame problema? Yra aikštelė diskusija ir visokių gali būti nuomonė, tai čia... Jo, ir kai kurios jų gali būti visiškai debiliškos. Susidariam su to labai dažnai ir man tas visiškai yra nesuprantama. Šiaip labai daug dvigubų standartų yra taikoma visur. Ir va, kas liečia apie sportą, ne? Krepšininkas gali žaisti Lietuvoje? Pais, parašyt biškai. Jei kažkurio šalies ir gali, pakelia plakatus prieš karą. Ukrainos vėliavas arba pradeda skanduoti Putin huilo. Po to jau to klubos ar komandos nebetransliuoja. Aš nežinau apie ką. Aš tai džiaugiuosi, kad pažįstu tuos kelis superpratingus aukštaisiais treneriai, kur rūpinasi žmonėmis nuo širdžiai ir vis gilinas aužinės rytis. Ok. Panašu, kad šitas už Vaitkų balsavo. Robjovas dažnai buvo... Oi, pala. Vorobjovas dažnai buvo su savaja nuomonė, tokia įdomesnė asmenybė, netgi klausant šitą podcastą. Bet mane labai suglumino, kai EP kalboj Eva Henrik kalbėjo ir sakė, kad von der Leyen yra kriminalė ir turi būti pasidinta kalėjime, pasidalino to ir Gražulis, o Vorobjovas savo istoriją širdutę pasidalino jos kalbą. Tai įdomu. Ok, aš man atrodo supratau. Mano side note transliuoja, bet jei, pavyzdžiui, kokio klubas ir gali pakelia plakatus prieš karų, Ukrainos vėliavos arba pradeda skanduoti. Ai, čia tas nebetransliuoja. Krepšinės žiūrovas, šitą, kaip krepšinės žiūrovas, galiu pasakyti, rodė transliacijas. Kai Putin huilo pradėdavo mūtint, tik komentatorius girdėjosi, paskui jau nebetransliavo. Lietuvos klubų turbūt nei vieno netransliuoja, kiek mačiau. Čia kas beje, apie kokias transliacijas kalbat? Čia kieno transliacija? Hesburgeris buvo vienintelį kart geresnis, kai padarė akciją ir leido 5 mesonis pa 105 centus. Ai, Rusija per savo kanalus? Ai. Tai jo, who cares, ką jie ten transliuoja. Oi, aš Rusijos futbolė negali. Mes kaip ir esam prieš Rusiją nusistatę, nes tai yra agresorius, bet to pačiu visiems pohui kažkaip, kad Gazpromo pinigai širiami, kad 7 valandą rodo, nežinau, ten kokį nors Z politiką, kuris ten bibiais šeria, atsiprašant visus, ir tada 8 valandą rodo Euro Čempo rungtynės. Tai man juokinga, kai deda lygybės ženklą tarp to, kad jeigu aš dabar pasakysiu, ne viskas taip vienareikšmiška. Taip, taip, taip. Tai reiškia, čia dabar pas mane ant kaktos bus Putinas yra geriausias prezidentas pasaulyje ir aš už tai, kad žudytų Ukrainos žmonės. Tai nereikia lygybės ženklo dėti su tuo, kad ten... Aš nesurišau, apie ką kalbu. Nu,
pas visus skirtinga, tai yra skalė. Tai dvigubi standartai galbūt pas vieną vienokią, pas kitą kitokią. Nu, tai nėra taip, kad jeigu tu jau kvestionuoji kažkokius tai dalykus, tai tu reiškia palaikai visiškai Rusiją. Nu, ta prasme, aš nemanau, kad reikėtų ten uždrausti žaidėjim, kurie žaidė Rusijos čempionate karo metu. Reikėtų uždrausti žaisti ten Europoje. Lietuva labai radikaliai tai žiūri, bet nu pažiūrėkit, jeigu sakėt uždrausti kažkokius tai dalykus, tai tu reiškia palaikai visiškai Rusiją. Nu, ta prasme, aš čia su to, aš praleisiu šitą, su to, jeigu tu kvestionuoji, nereiškia palaikai. Jo, nereiškia, bet sunku atpažinti, nes labai daug kas naudoja tą, aš tik kvestionuoju, aš tik užduodu klausimus, kad paslėptų savo argumentus ir pozicijas, kurie nenuširdžiai tos klausimus užduoda. Bet kai kurie nuoširdžiai užduoda, bet tą labai sunku atpažinti, bet čia tas just asking questions, tipo. Bet tą praleisiu dabar. Nemanau, kad reikėtų ten uždrausti žaidėjim, kurie žaidė Rusijos čempionate karo metu. Reikėtų uždrausti žaisti. Pasakysiu šitaip, tipo. Jeigu tu kvestionuoji ilgiau negu mėnesį, tu jau nebekvestionuoji, o tai tavo pozicija. Gal taip, aš nežinau, gal taip galima pasakyti. Nes žmonės, kai kurie kvestionuoja tam tikrus klausimus, 15 metų, žinai. Tai kodėl tu atsakymą neradai? Kodėl tu vis dar kvestionuoji? Ne, tas kvestionavimas, tas klausimas yra tavo pozicija. Ar čia Šimonytė tikrai nevagis, ar čia Laisvės TV pinigų nenusuka, kur nors su Bairaktaru? Jeigu tu 2 metus kvestionuoji, vietoj to, kad ten per 10 minučių susirastum ir atsakytum savo tą klausimą, tai čia yra tavo pozicija. Tu tiesiog ją maskuoji klausimu. Tai aš nežinau vėlgi, jo pozicijų, aš nežinau, nes čia sunkiai jam kažką pasakyti realiai. Bet vien va tokie pasakymai man parodo, kad pasi makalinė galvoj, kaip jisai tokius sakinius, teiginius pasako, jo, tu gali kvestionuoti ir su kvestionavimu viskas gerai, bet jeigu tu diskusijai neturi argumentų, o tik klausimus keli, ir tau tada tuos klausimus atsako, ir tu savo nuomonės nepakeiti, ir daugiau klausimų užduodė, tai tu nenuširdžiai klausi tų klausimų. Tie klausimai ir kvestionavimas yra tavo pozicijos. Tai tu reiškia palaikai visiškai Rusiją. Nu, ta prasme, aš nemanau, kad reikėtų ten uždrausti žaidėjim, kurie žaidė Rusijos čempionate karo metu. Reikėtų uždrausti žaisti ten Europoje. Lietuva labai... Aš honestly net neįsivaizduoju, kaip reiktų elgtis. Su tais ir esporte, ir sporte žaidėjais iš pavyzdžiui Rusijos. Aš nežinau. Nežinau, yra labai sudėtingų situacijų. Arba prisimti poziciją griežtą, bet, nu, gerai, tu gali prisimti, nu, pavyzdžiui, gerai, nu, gali valstybės lygmenio, mes neleidžiam jokiam dalyvauti mūsų šalyje, okei. Okay. Bet tada, kai kur, pavyzdžiui, ten counter turnyrė, vieni turnyrai vienokias taisyklės turi, kiti kitokias. Ir tada prasėda vienoje lygoje vienokios taisyklės, kitoje kitokios. Ir jo, aš nežinau, bet techniškai iš moralinės pusės ar iš tos, nežinau, faktinės pusės, kokia čia bebūtų, aš nežinau, kokia turėtų būti pozicija. Kada reiktų valstybę visiškai užblokuoti nuo pasaulio, tarkim? Kai tu Šiaurės Korėjos lygį pasieki, ar kai tam tikrų žingsnius pasiekė, aš nežinau iš tikrųjų, kur būtų teisinga. Dabar man atrodo, kaip ir šlifuojas tą poziciją dabar, tipo, jeigu, pavyzdžiui, nežinau, jeigu, tarkim, jeigu prasėda tam tikras konfliktas arba karas, ne, ir viena pusė blogiečiai jau užpuolė, žinai, kitą. Ir tu tada pasakai, kad žiūrėkit, ne, jūsų sportininkams mes draudžiam dalyvauti. Pavyzdžiui, nu, tarkim, metus. Nes tu negali uždrausti kaip ir forever. Bet tada, kai tęsiasi ilgą laiką ir tie sportininkai turėjo jau laiko savo pozicijas pasisakyti. Nežinau, nu, ir tu, kiek tu turi laisvės tas pozicijas pasisakyti. I don't know. Nežinau. Nes ta susiduri su problemom kitom, kad, tipo, menininkus ir panašiai tu turi uždrausti. Okei. Okay. Nes jie realiai per meną gali ir skleidžia propagandą tos šalies, tarkim, arba vertybės tos šalies, ko tu kaip ir nenori tada. Ypač, kai ta šalis tuo naudojasi. Lygiai taip pat sportininkai. Tu tada turėtum, jeigu leistum jiems dalyvauti, tada tu turi kurti taisyklės, kai tada negali, kaip čia, nu, kažkaip tos propagandos skleisti. Ar vėliavos iškelimas savo šalies yra propagandos skleidimas tada? Nu, ir... Labai daug keblumų tada susikūrė, daug lengviau tada, I guess, yra pasakyti, nu, okei, okay, sorry, jūsų šalis tiesiog negali dalyvauti.
kol neįspręsi šitą. Norit dalyvauti, išvažiuojate iš tos šalies, kuri teroristinė šalis, į kitą šalį, įgaunat ar jūs ten, ar pilietybę, ar kažkokį kitą procesą, nu, išsižadi tuos, šiur, tada gali, tokios gal taisyklės turėtų būti realiai, bet dabar aš kaip suprantu, vieną lygą taip, kitą lygą taip, aš nežinau, net ne vienos lygos. Man atrodo, dabar tokių labai griežtų parašytų taisyklių nėra, kad viską pimtų, bet aš nesu tikras dėl šito. Radikaliai tai žiūri, bet, nu, pažiūrėkit, jeigu jūs sakot, kad ten 2014 kažkas prasidėjo, tai pažiūrėkit, kiek ukrainiečių žaidė Rusijoje, kiek tų pačių lietuvių žaidė Rusijoje ir buvo lietuvių, kurie pasisakė 20, kada prasidėjo karas, 22, pasisakė, kad neždinkitės iš ten visi, nors patys žaidė, nes, nu, kiek karų Rusijoje buvo, be galo daug, 28, Gruzija, ten Abchazija, ten dar kažkas, tai 2014, hebra, jūs žaidėt, jūs uždirbinėjot savo milijoninius kontraktus, tai dabar aš galiu sakyti, gerai, pasikeitė savininkas ten London Chelsea, bet va, sakykim, aš gyvenime nežaisiu Londono Chelsea, jeigu ten Abramovičius. Aš kažko rizikuoju ar ne? Nieko. Man niekada negrėsia žaisti Londono Chelsea. Tai man lengva sėdėti čia studijoje ir sakyti, hebra, susirinkit daiktus, atsisakykit kontraktų, viskas, nes tai neliečia manęs. Absoliučiai niekaip tai nesusiję. Jeigu man Rusija pasiūlytų vieną eurą uždirbti, aš einu ir aš uždirbu, nes aš turiu šeimą. Bet kadangi tai manęs neliečia, tai man labai lengva diskutuoti apie tos žmonės, kurie ten dirba ir pasirašė gyvenimo. Jeigu aš tau pasiūlyčiau eiti ir nušauti 3 žmonės ir aš tau duosiu 5 eurus. Ką? Ar mes nepajėgus... Ką? I guess aš nelegalų dalyką pasiūlau, bet reiktų tada sugalvoti amoralų dalyką. Jo... Visi žmonės turi skirtingus moralus ir visi žmonės turės kainą ir situaciją ir kur gali tos moralus paminti ir panašiai. Nu, bet mes ir tada dainame, kai klausimo, ar tu turi kažkokias moralinės valstybės, tu iš tikro turi, kokių neturi ir viskas. Aš kažko rizikuoju ar ne? Nieko. Man niekada negrėsia žaisti Londono Chelsea. Tai man lengva sėdėti čia studijoje ir sakyti, hebra, susirinkit daiktus, atsisakykit kontraktų, viskas, nes tai neliečia manęs. Absoliučiai niekaip tai nesusiję. Jeigu man Rusija pasiūlytų vieną eurą uždirbti, aš einu ir aš uždirbu, nes aš turiu šeimą. Bet kadangi tai manęs neliečia, tai man labai lengva diskutuoti apie tos žmonės, kurie ten dirba ir pasirašė gyvenimo kontraktus. Ir tie kontraktai keičia gyvenimus. Ar tai būtų futbolas, krepšinis, nesvarbu koks sportas, žmonės neina ten su kalašnikovais šaudyti kitų žmonių. Jie eina dirbti savo darbą, gauna legalius ten pinigus už savo sunkų darbą. Viskas, bet mes čia šnekam apie tai, kad atsisakykit to, atsisakykit ano, išvažiuokit. Aš tam, nu, aš tam pritariu, jo, daug žmonių, kaip čia, labai moralizuoja kitus, kai, nu, kai jo, kai jų tas neliečia. Su šito aš pritariu, jo, sure. Ir ne visų aplinkybės vienodos, kaip ir apie lažybas, aš esu kalbėjęs tos lažybų reklamos, taip ir panašiai. Kad, tipo, jo, aš galiu sau leisti atsisakyti, kai man siūlė. Bet kai kurie ten kiti streameriai actually iš to gyvena ir jie už nuomą moka už tai, nu, ir jo, kitokios aplinkybės yra. Ir, nu, čia be pigų, žinai, man teisti, tipo, nu, ir yra jo skirtingos, nu, tie vertinimai ir panašiai, bet vėlgi, aš nežinau, pozicija čia, kokia konkrečiai su Rusija susijusia būtų ir panašiai. Bet jo, kad tie žmonės, kurie ten niekad nėra žaidę, labai drąsiai ten rėkia, lygiai taip pat kaip ir... Kaip ir Matijošaičiui ten reikia, kad tu turi dabar pasitraukti ir visko. Galima ginčytis. Problema ta, kad jo, aš atsitrauksiu ir neatsitraukia, žinai. Nu, ir ten kitokios jų problemos yra su Matijošaičiu. Bet jau jo, kur ten visiems rašo, kad dėl tavo moralinių vertybių jie turi paklusti visi. Čia yra problemų su tuo. Ir iš ten persikelkit į priklausomai kokių aišku lygas ir komandas, nes tai yra labai lengva šnekėti, nes tai neliečia mūsų. Aš įsivaizduoju dabar paliestų mūsų visus ten 10 eurų klausimas, mes patys pamirštume savo vertybės. Tai aš ne dėl to, kad sakau, kad ten reikia atsižvelgti kažkokias tai vertybės ar kažką tai, bet nu, nekritikuokim, neteiskim žmonių. Nu, ta prasme, čia jų reikalas yra ir jie turi teisę... Ne, vėlgi, kritikuoti mes galim, aišku, ir teisti galim. Lygiai taip pat, jo, aš nežinau, tos, jeigu jau kalbi, tos mūsų teisės laisvės jos ir veikia abi pusės. Tu negali sakyti dabar, nekritikuokim, jie gali kritikuoti. Kaip ir tu dabar juos kritikuoji už tai, kad jie kritikuoja, bet tu tada jiem liepi nekritikuoti. Ne, jie gali kritikuoti, taip kaip tu dabar gali juos kritikuoti. Ne, tai veikia abi pusės. Visi gali visus kritikuoti už viską.
egzistuot. Nu, nors, sakau, mūsų nuomonės ten gali nesutapti, bet, nu, sakau, mums lengva šnekėti, kol mūsų tai neliečia. Šitų labai gerą temą palietė apie tai, kad kaip mes radikaliai žiūrim į Rusiją ir kad ir kaip mes palaikom Ukrainą, ar ne, ir kiek mes stengiamės prisidėti prie pergalės, aš buvau apšalęs, kokia yra bendra pozicija kai kurių ukrainiečių pačių. Teko kalbėti su vienu žaidėju, kuris žaidžia Ukrainoj. Su kokiu kalbėti, kas čia? Nežinau, čia toks vienas yra lietuvis. Neminėsiu vardais, kad drukas, bet... Bet ir... pažiūrėkit podcastą. Yra su juo. Promotinant gerai išsipirkti. Ir dar kalbėjau su... Netyčia taip pavyko per... Buvo bendras... bendras kaip vakarėlis ir ten buvo keli ukrainiečiai, kurie persikėlė gyventi į Lietuvą. Ir mano visas tas pasaulis subliuško, aš įsivaizdavau, kad ten yra visai kitaip, kad ten yra vieni dalykai, bet kaip man papasakota niūrę realybę, kaip ten yra korumpuota viskas, korupcija. Nu ir grįžtam prie, žinai ko, prie Aršavino. Tavo lūkesčiai, tavo problemos. Bet vėl, čia biškai kitas, nes čia gaunasi, kad dabar... Aš žinau, kad ten tikrai taip nėra, kai karas prasidėjo, supratau, kad tenais yra 40 milijonų šalis, ten visko yra. Tai ta prasme, dabar nereikia absoliutinti, žinai, tam tikrų dalykų, tam tikrų judėjimų, tam tikrų žmonių, ką mums rodo, kad viskas yra taip, visokių žmonių yra. Ir ta prasme, ten, žinai... Ne, bet mes šnekam apie tos tokius kitą paveikslą, vat, mes šnekam apie tą pagalbą Ukrainai, kad ten klesti korupcija visą laiką buvo, jinai dabar yra žymiai didesnė, nes pinigų srautas, jisai žymiai yra didesnis, bet tai nėra tai, kad mes šnekam apie Ukrainos problemas, tai lygybės ženklas, aš palaikau Rusiją. Nu, taip, nėra taip ir reikia tą suprast pagaliau. Ir klausimas kitas, kodėl ten žmonės gyvena ramiai? Čia nesupraskite neteisingai. Vyksta čempionatai. Įsijungi Transfermarkt dabar. Mūsų visų mylimą. Pažiūrėkite į transferų sumas. Pažiūrėkite, kokias algas gauna. Dinamo Kyjivas, Šachtarius. Kaip šalyje, kuri yra ant išlikimo ribos, įdėkime kabutės, ane, gali vykti futbolo čempionatas be žmonių, okei, bet su... Jau įleidžia dalį. O, gerai, tuo labiau. Su milijoninėm algom, su milijoninėm... Aš nežinau, ką jis ten tiksliai pasakė, aš greitai pažiūrėjau. Ir nežinau, kiek tiksliai galima dabar... čia yra korupcijos indeksas Trading Economics. Didesnis, aiškiai, geriau, tipo. Tai jisai dabar yra, nu, mažesnė korupcija, negu buvo. Jo. Čia žiūriu paskutinis, nu, kiek yra domenų. Čia, pavyzdžiui, Lietuva. Lietuva pas mus, kiek čia šiam vienas, dabar, man atrodo, buvo šiam du, jo dabar nukrito, bet, nu, tendencija, šiaip tokia biška stagnacija pas mus keletą metų, bet tendencija gan aiškiai, korupcija mažėja Lietuvoje. Ukrainoje irgi mažėja. Ir per paskutinius čia 2 ir 2 metai dabar mažiausia korupcija, kokia yra buvus Ukrainoje. Bet aišku, gan mažas įvertimas. Turim 6, vos ne 2, tarkim, mažiau negu Lietuvoje. Bet vėlgi, aš žinau tiksliai, kiek tikslu karo metu duomenis rinkti. Bet šiaip gali būti net dar tiksliau. Nes jau dabar daug kas, kur ten, pavyzdžiui, ten, kiek žinau, ten amerikiečiai, kur teikia, pavyzdžiui, ginklus, nu ten jie ir monitorina, žinai, tai ta korupcija jau bus sunkiau ir jie galės net tiksliau, žinai, nustatyti. Tai, sakyčiau, visai tikslu turėtų būti, kiek gali būti tikslu. Nys transferys, mes čia renkam, vežam kažkokį tai sunkvežimį už 4-5 tūkstančius eurų, kai kitą dieną Šachtarius už 5 milijonus nusiperka žaidėją. Aš suprantu, klausimas ne savininkui Šachtarius, kuris ten perka to žaidėjus, ir tu jo nepriversi ten to 5 milijonų investuoti į šalies gynybą. Vežam kažkokį tai sunkvežimį už 4-5 tūkstančius eurų, kai kitą dieną Šachtarius už 5 milijonus nusiperka žaidėją. Aš suprantu, klausimas ne savininkui Šachtarius, kuris ten perka to žaidėjus, ir tu jo nepriversi ten to 5 milijonų investuoti į šalies gynybą. Bet ar taip reikia tada pagalbos? Jo, tai va apie šitą kalbėjom su Gyčiu Paulausku, kai taip. Buvo pas mus podcast'e. Ir labai dviprasmiškas sudėtingas klausimas, nes dabar gali... Pala, čia renka, gali vykti šalyje, kuri... Pala, ar šis argumentas buvo, kad joks žmogus Ukrainoje negali turėti jokio biznio, jokio savo cento, viską turi duoti, ar aš nesupratau, čia netoks argumentas buvo. Kokias algas gauna? Čia klausimas kitas, kodėl ten žmonės gyvena ramiai? Čia nesupraskite neteisingai. Vyksta čempionatai. Įsijungi Transfermarkt dabar. Mūsų visų mylimą. Pažiūrėkite į transferų sumas. Pažiūrėkite, kokias algas gauna. Dinamo Kyjivas, Šachtarius. Kaip šalyje, kuri yra ant išlikimo ribos, įdėkime kabutės, ane, gali vykti futbolo čempionatas be žmonių, okei, bet su... Jau įleidžia dalį. O, gerai, tuo labiau. Su milijoninėm algom,
su milijoniniais transferiais, mes čia renkam, vežam kažkokį tai sunkvežimį už 4, už 5 tūkstančius eurų, kai kitą dieną Šaktaris už 5 milijonus nusiperka žaidėją. Jo, čia tas argumentas yra, kad tipo... Na, aš nesu apie tai galvojęs, aš manau, kad būtų daug geresnis atsakymas, negu aš turbūt duosiu, bet tarkim, pamėginam, kaip į tokį vat reiktų atsakyti. Šiaip, skamba labai bukapročiškas klausimas, bet okei, okay, bet klausimas. Kodėl, jeigu vat šalis, pavyzdžiui, dabar, nu, kovoja dėl savo išlikimo, žinai, ir panašiai, kodėl jie gali sau leisti, kad, pavyzdžiui, koks biznis, vat, sumoka kažkam didelius pinigus, ar sporto klubas perka žaidėją ir panašiai. Lygiai tas pas klausimas, nu, kodėl tada visi nėra fronte? Ok, nu bet jo. Ukraina nėra visuotinio šaukimo, jo dar nėra, netgi ten, ok, tai, ok. Kaip į tokį klausimą galėtum atsakyti tokiam žmogui? Nu ir visuotinio šaukimo nėra, nes galų gale, nu, tu neturėjai ir neturi infrastruktūros, kad tiek apmokyti, tai net nebūtų naudinga ten kiekvieną 18 metį ir vaiką ir močiutę į karo industriją. Su antra, tu tada bankrutuoji šalį ir tu tokį all-in apisi kaip StarCraft'e, nustoji investuoti ekonomiką ir visus dronus, žinai, Zerga žaidė ir visus dronus ir visus workerius savo, visus siunti į frontą. Nes taigi dėl išlikimo kovoji, bet tai tie kiti dalykai ir yra svarbus, kad tu galėtum kovoti dėl išlikimo. Dabar tos all-in strategijos gali suveikti. Jos gali suveikti kartais, jeigu žaidimas ten ir baigėsi. Nes, pavyzdžiui, StarCraft'e kokiam jo, tu gali visus workerius viską siūsti ir gal laimėsi. Ten žaidimas ir baigėsi, jeigu laimėjai. Problema yra ta, kad tos all-in strategijos, jos yra rizikingos, nes jeigu tas nesuveikia, tu nebeturi ką daryti. Bet problema ta, kad gyvenime tai nesibaigia su tuo. Dabar jeigu tu paukoji visiškai visą ekonomiką, netgi karui pasibaigus, tu tada tu sugriovi šalį, tu net nebeturi nieko. Bet jeigu karas tęsiasi vieną, daugiau negu, pavyzdžiui, du tuos mėnesius, tai tu tik susiuntėjai viską, ką turi tada į frontą, visus pinigus, kuriuos turėjai, ir karas nesibaigė. Prieš didesnį šalį kovoji, pavyzdžiui, arba prieš tą, kur daugiau gali sau leisti, ar didesnį rezervą turėjo. Ir tas tavo įjimas nesuveikė. Ir ką tada viskas? Tu turi pasiduoti. Tai gerai tada. Tai davai ne visus siunčiam į frontą. Davai kai kurie gaminkit šovinius, kad mums užtektų ilgesniam laikui, jeigu ką. Ok. Davai tada dar kitus žmonės siunčiam į... Nežinau, kokį turizmą, kad kur nors vakarų pusė atvadytų turistai, mūsų ekonomikai biškai duotų pinigų, už kuriuos galim tada ginklus pirkti. Ai. Ir tu tai pradžiūrėti, ai, tai gerai. Vis dėlto šalies ekonomika ir verslai ir kaip ir turi tada veikti. Nes visa tai didina tavo ekonomiką ir nu, tą procentą, kurį tu gali skirti tam karo efortui. Dabar prie jo grįžtant to, kad sporto klubas ten milijonų siūlo kontraktą, gali atrodyti, nu, kaip tu čia prisėdi, nu, bet jie irgi mokesčius moka, jie prisėda prie to. Jie prisėda prie to, kad Ukraina, prie kultūrinio aspekto, Ukraina žino ir kiti tada remia. Tu negali visiškai visko tiesiog į karo tą efortą skirt, nu, perstumti. Nes valstybė tavo turi veikti ir funkcionuoti toliau, aigės, nebent jau visiškai kritinių atvejų. Kas greičiausiai ir būtų, jeigu būtų visiškai kritinis atvejis, tada, nu, ten milijonus karių siūstų, jo, tada Ukraina turbūt mobilizacija visiškai visą padarytų ir ten galbūt ir užsienio šalių atvarytų jau ten, aš nežinau, kas būtų, tipo. Bet dabar apmoka vis tiek tos karius, siunčia ne visus, nes tuo atveju siūstų apmokytas, neapmokytas, įmi ginklą ir eini šaudyti. Kaip gal buvo ir tom pirmom dienom invazijos, kur ten vos ne literally bet kam išdalino, nes nežinojo, kas čia kaip bus, ar atsilaikys 3 dienas, o ten buvo kritinė situacija, visi buvo. Ten dronus numušinėjo močiutės iš balkonų, žinai, visi kas tik ką galėjo ėmė, tipo, okei. Okay. Bet, tipo, gal taip ir būtų, bet dabar frontas yra iš esmės užšaldytas, kovoja tie, kurie žino, kaip apmokymai vyksta, tipo, procesas vyksta. Tai kodėl turėtų tada paukoti viską, nes nežinai, kada baigsis, ar visą ekonomiką paukoti, visi klubai užsidaryti ir viską skirti. Ne, tai nėra nei protinga, nei tai turėtų būti. Tai tas argumentas, dabar aš atsakiau, kaip aš galbūt mėginčiau atsakyti.
Nes aš turiu vilties, kad čia yra, tarkim, geros valios, jis tiesiog nežino. Jis tiesiog nemasto, jis neturi to koncepto. Nes šiaip tas klausimas nuparodo, kad jis ypatingai tūpas. Jeigu pas tave kilo va toks klausimas, kaip jis sakė, jeigu aš kvestionuoju dalykus, tai nereiškia, kad aš blogas. Jo nereiškia. Ir aš pamėginau atsakyti į tą klausimą nu, ir pademonstruoti, kad tas klausimas, okei, okay, atsakymas jį yra ir tas klausimas yra nėra labai protingas. Jeigu tu tikrai užduotum savo tą klausimą ir pradėtum mąstyti, paguglintum gal, pradėtum, ar paklaustum, nu, pradėtum mąstyti, tu labai greitai rastum atsakymą, kad okei, okay, nu, negali tiesiog visko uždaryti ir perstum, tai jo. Bet jis neturi to atsakymo, jis užduoda tą klausimą dabar. Tai vat aš nežinau, ar jis tiesiog uždavinėja klausimus, ar čia yra va tie klausimai, yra teiginiai, ar jis iš tikrųjų nežino atsakymą, aš nežinau. Aš suprantu, klausimas ne savininkui Šachtariaus, kuris ten perka tos žaidėjus, ir tu jo nepriversi ten to 5 milijonų investuoti į šalies gynybą. Bet ar taip reikia tada pagalbos? Jo, tai va apie šitą kalbėjom su Gyčiu Paulausku, kai taip. Buvo pas mus podcast'e. Ir labai dviprasmiškas sudėtingas klausimas, nes dabar gali netaktiškai tiesiog skambėti, jeigu ištraukti iš konteksto. Taip ir skamba. Jo, bet ta prasme, aš vat irgi buvau visai kitokios nuomonės ir rėmiau ir remsiu. Bet aš ir pats būtent, aukojau. Jo, bet va būtent ta situacija, ne, kai ten vidiniai transferai yra 3 milijonai eurų, ką minėjai tenais vidiniai, tai iš klubo A į klubo B persikelė, žinai, tai klubas. Jie dar netokie pavojingi, lieka šalies vidui pinigai, nu, bet taip. Būna išoriniai transferai, nu, taip, su serbais, su tais pačiais, su bet kuo. Jo. Tokie transferai įmanomi. Tai, nu, nežinau, nu, man tai tikrai labai keista ir atrodo, kažkuri pusė tikrai meluoja, nes negali visi sakyti tiesą ir vykti tokie dalykai. Tai, nu, tai yra visiškai, visiškai nesuprantama, aš nežinau. Nu, tai nesako niekas, kad mes laukiam, kad Rusija ten nugalėtų. Nu, šiaip, iš vis nugalėtojo nebus. Čia kare nebūna nugalėtų, yra tik tai tas, kas mažiau pralaimėjo ir daugiau pralaimėjo. Mes laukiam, kol šitas visas užsibaigs taip, kaip nu, okay, aš suprantu mintį, bet kare tikrai būna nugalėtojai, gerai. Kai dvietomkės užmetė, japonai pralaimėjo. Pasidavė, japonai pralaimėjo. Kare tikrai yra pralaimėtojai, gerai, galbūt. Aš suprantu sentimentą, ką jis norėjo, ką jis čia norėjo pasakyti, kad jo, kare miršta žmonės, tipo, ta... Bet ne, yra nugalėtojai karuose ir gali būti, kai kuriuose gali nebūti, agės. Nori to Ukrainą, bet kodėl mes negalim kelti klausimų ir tos klausimus labai sunkiai. Tu gali kelti klausimus. Į kelią visuomenę. Tu gali kelti klausimus. Problema, kad tu keli labai klausimus, kur per 5 minutės galima atsakyti. Ir tu galvoji, kad jų nekelia dėl to, kad čia nesugalvoja niekas, ne, tiesiog kaip tik pamasto ir ai, vis dėlto tupi klausimai. Ir kai tos klausimus kažkas iškelia ir gauna atsakymai tos klausimus, jie supranta, ai, jo rimtai, gan bukas klausimas. Arba, ai, nu jo, atsakymas yra, supratau. Ir viskas. Ir tada, bet kaip suprantu, tu keli tą klausimą, tada išgirsti atsakymą, jo nepriemi, nes jis tau nepatinka, arba tu vis tiek kažkodėl nepritari, tu toliau keli tą klausimą, tada žmonės pradeda tave vatniku vadinti, ar dar kokiu debilu, tada tu galvoji, a, negalima mus kelti klausimą, negalima kelti klausimą, tiesiog tu ignoruoji atsakymus. Arba tu net nemėgini surasti atsakymus, čia tam yra problema. Kelti klausimus visiems galima, visi gali kelti klausimus, bet kai tu ignoruoji atsakymus ir toliau keli klausimą ir net pats neieškai atsakymų, čia jau yra problema didelė. Nes tai vėlgi yra nepopuliaru ir tave neteisingai supras. Tiesiog tu gali būti palaikytas kaip nežinau, ten Rusijos... Bet tą pasakius, tikrai gali būti ir taip, kad jeigu... tikrai gali būti taip, kad tu tik klausimą užduosi, tikrai tiesiog nežinosi, užduosi klausimą ir tave jo išvadinsas ir iškart užsiplus, kam aš nepritariu. Bet jo, taip irgi manoma. Kas yra liūdna, bet... Ten šnipu, nežinau, į Svetbanką, man Putinas tiesiai pervedžia pinigus už tai, kad aš šešniku šitas nesąmonės. Nu tai ne, bet nu, mes turim... O kuris yra Krupinskas? Pats Krupinskas pasirodė prastai, kaip mėmė, kuriam nedaug vedos kritikos. Kuris yra Krupinskas? Teisė pakelti tos klausimus ir šnikėti, nes ten tikrai viskas nėra taip, kaip atrodo. Dar pats buvo užsiminęs apie tą... Vadžia, šitas Krupinskas? Mėginu pagalvoti, kad pažint, bet net pažįstu. Rusą Twitteriuose buvo, ar ne? Aš dabar galvoju, bet tu buvai lyg tai soc tinkluose pasisakęs ar pakomentavęs kažkur kažką buvo, apie tai. Buvo vienas komentaras ir šito klausimu vat, man pačio... Mūsų podcast'o grupė dirba. Pačio Budraičio man buvo gaila, nes
jis mano nuomonės į jokios klaidos nepadarė ten. Ir man tikrai buvo jo gaila, bet po to jisai pradėjo teisintis, nes pripažino savo klaidą. Ir man atrodo, blemba, tu taip gerai ėjai, o po to pripažinai, kad tu suklydi, nors mano nuomonė asmeniškai, kad jis ten niekur nesuklydo su to rusu. Ta prasme, ten... Ne, tai jisai, apie... jisai pripažino, kad suklydo, nes buvo nepasidomėjęs, kad jisai ten daugiau žaidė toj Rusijoje jau tai karo metu. Tai netame esmė ne? tos varžybos. Šiaip iš esmės, jeigu mes šnekam apie lietuvį, kuris važiuoja į Rusiją, tai vienas klausimas. Mes dabar reikalavim nepilnamečio vaiko išsižadėti šeimos. Pamiršt mamą vien dėl to, kad jisai galėtų žaisti riteriuose. Nu, ta prasme, apie ką mes kalbam suaugę. Nausi nepatogus klausimai. Ai, čia Krupinskas šitas žmogus. O kas jis toks? Butelius namo, paskui depozito belenkiai, ak žinai. Ačiū, aš pirmą kartą matau, nes nesiduoju, kas čia toks yra. Daugiai vyrai susėdė, su pilvais, su barzdom, diskutuoja apie tai, kaip reikia dabar mylėti savo šeimą, mylėti tėvynę ir, nežinau, įsižadėti šeimos ir pasikeisti tą vertybių skalę visą. Nu, ta prasme, jūs rimtai... Ai, čia atsakė klausimą prieš tai. Pažiūrėjau nepatogus klausimus su Edvidu Krupinsku, nelabai patiko, tada paklausė, kas nepatiko ir tada parašė, pas Krupinskas pasirodė prastai. Aš galvoju, kad apie šitą video kalbat ir kad kažkuris jų pasirodė. Sorry, sumaišiau, supratau. Ten visai apie kitą video. Yeah, nu, tai jis pasakys ten Slavą Ukrainį. Ir viskas pasikeis, ir tada taps gerų piliečių, tai irgi ta segregacija. Geras rusas, blogas rusas, nu, ta prasme, apie ką mes kalbam, tolbiu, kad čia nepilnametis, mes nešnekam apie tai, kad ten žmogus grįžta, pašauda, ir po to atvažiuoja į Lietuvą čia per sieną, kertai ir toliau žaidžia už riterius. Nu, žaidė jis ten čempionatą, nežaidė. Net ne, ten ne apie tai, net eina diskusija. Iš esmės linijų brėžimas. Idealiam pasaulyje. Būtų turbūt kitokios taisyklės, bet mes gyvenam neidealiam pasaulyje. Mes gyvenam pasaulyje, kur valstybė gali tiesiog užpult kitą. Pokai kokias sutartys pasirašytos, tiesiog užpuolė kitą. Ir tada realiai mes turim tam neidealiam pasaulyje ir tada grasina dar kitiem baidavai. Mes turim kažkaip išmokti dylinti su tom. Turim neįsileisti kažkokių žmonių, pavyzdžiui, muzikantų tam tikrų ir panašiai, nes pasirodo, rusai naudoja tos muzikantus savo propagandai skleis, pavyzdžiui. O jie užpuolė kitą šalį, tai jeigu tu nori pats apsisaugoti kaip šalis, tu techniškai turi uždraustą, okei. Okay. Neteisybė idealiam pasaulyje neturėtų, tai būtų meną draudė ir kultūra kito šalies, bet jie naudoja tą kaip ginklą. Lygiai taip pat rusai naudoja kaip ginklą rusakalbį. Žiūrėkite, ten daug rusakalbių, todėl mes galim užpulti, čia mūsų žemė ir broliška tauta, nori jie prisijungti. Tai blet. Jeigu jie naudoja tą kaip ginklą, tu mastai, bre, gal tada pas mūsų rusų kalbos nebemokyti, nes vėlgi, idealiam pasaulyje, kuo daugiau moki kalbų, to daugiau susišneki. Ne idealiam pasaulyje, kur teroristinė valstybė terorizuoja ir naudoja kaip ginklą tai, kad moka tą kalbą žmonės, arba tą kalbą kalba, tu turi sprendimus priimti. Dabar šitais irgi, ir, nu, į tą pateks tada ir sportininkai ir panašiai. Mes ne idealiam pasaulyje gyvenam. Tai ir toliau žaidžia už rytį. Ir jo... Ta žmogus gal kur uždraudė atvykti, jis nebūtinai pats fronte šaudė kažką, bet tada brėžiamos linijos yra. Jo, vėlgi, kaip daryti kitaip? Tada turi nubrėžti linijos, kurioje tu barikadų pusėsi. Mes čia turim tokias, pavyzdžiui, vertybės, kad įstatymai vis vadovaujamės ir nepuolam kitų šalių. Šita valstybė įstatymais nesivadovauja, įstatymų viršenybės principų nesivadovauja, laužo savo sutartį pasirašytas ir užpuolė kitą valstybę. Dabar tu rinkis. Tu gali gyventi ten ir tu turi pasirinkimą. Mes neturim jokių pretenzijų tau, I guess, tu gali ten gyventi ir būti toje valstybėje. Okei. Okay. Bet tu dabar, jeigu nori atvažiuoti, dalyvauti mūsų lygoj, ar ten mūsų komandų žaist, ne. Arba tada išsižadi to ir ateini mūsų klubą, bet tu turi brėžti liniją, parodyti savo vertybę, savo poziciją. Ir taip, kitaip nėra kaip tvarkyti su tom. Vėlgi, mes tokiam pasaulyje gyvenam, kuris nėra idealus ir mes turėsim priimti. Čia, bet dabar verkti dėl to, kad čia kažkas nesąžininga, jo, pasaulis nesąžiningas. Mes pirma turim žiūrėti savęs, savo ir, nu, savo saugumo ir panašiai, ypač kai va terrorizuoja visus. Tai jo, gal tas sportininkas ir nieko dėtas, gal jo intencija ir labai gera. Jam tiesiog tada, jo, įsivaizduokim patį geriausią žmogų planetoj. Nieko nėra nuskriaudęs. Ir jisai nori žaisti ir tiesiog jam negali, nes jo valstybė užpuolė. Sorry, tau tiesiog labai nepasisekė. Ir viskas.
kaip ir milijardam žmonių pasaulyje labai nepasiseka. Tiesiog. Jo valstybė vat, padarė tokį, jis galbūt už Putiną niekad nebalsavo, visiškai prieštarauja jo visom politiniom, bet jo valstybė tą užpuolė. Ką dabar daryti? Jeigu turi galimybę, gali pabėgti, išvažiuoti, tipo, bet dauguma galimybės gal neturi. Gal šeima ten, nu, strigė yra, tiesiog gal neturi. Ir ką tada daryti? Tiesiog tau nepasisekė. Gaila, užjaučiu, bet tu negali kitiems sakyti, kad ne, jūs turit priimti ir jūs turit leisti. Ne, ne, jiems jų egzistencinis klausimas kyla. Žodžiu, nežinau. Turės, nu, žaidė, jisai ten čempionatą nežaidė. Net ne, ten ne apie tai netaina diskusija, apie tai, kad jisai rusas. Čia yra dėmė visam gyvenimui dabar būti rusu. Tai, nu, nežinau, mes patys pas save šaly nesusitvarkom su ta rusiška propaganda, draudžiam tas visas kalbas. Mes norim, kad dabar 160 milijonų Rusijoje tokioje didelėje jie ten tvarkytųsi, tai paprastai. Va, važiuoju dabar autobusu, matau, skelbimas ieško darbuotojų lietuvių kalba, antra anglų kalba, trečia ukrainiečių kalba, ketvirta baltarusų kalba. Nu tai mes, jeigu tokias didelės pastangas dėtume į visą tą dezinformacijos stabdymą, į tą edukaciją, kaip mes dedam į rusų kalbos ten stabdymą, ten mokyklose ir panašiai, tai aš manau, kad, nu... Ok, visų pirma, į edukaciją ir melų demaskavimą yra gan mažas dėmesys skirtas. Skiria, bet gan maža. Aš skaičiau į, į šitą kalbos draudimą dar mažesnės pastangos skiriamas. Čia toks klausimas, kur labai mažai čia efortų reikalavo. Bet jo, daug dalykų darai, ką gali daryti. Ir jeigu valstybė naudoja kaip ginklą tą rusų kalbą, nu tai ble, tu kol kas tada draudyje? Kaip kitaip? Nes tau kyla egzistencinis klausimas, tada grėsmė. Jo, vėlgi, neidėliam pasaulyje gyvenam, bet kodėl dabar verk dėl to, kad tipo... Ir ne, tu gali skirti kiek tik nori dėmesio dezinformacijos stabdymui prieš Rusijos tanką... Ok. Jo, visi supras, kad Rusija blogai ir Rusija meluoja. Ir su to supratimo apsigins nuo tanko? Ne. Tada turi dar ir patys tankų nusipirkti, apsiginkluoti ir panašiai. Nu, žodžiu, čia... Būtų geresnė ta visuomenė, nes mes kažkaip tai nukreipiam savo jėgas ne ten, kur reikia. Kovojam, ne... Mes visur nukreipiam tas jėgas ir kovojam su viskom, kom reikia. Tiesiog tau nepatinka, kad kai kuriem nepasiseka jėgas. Ne iš to galo ir ne su tuo priešu. Dabar pas mus rusų kalba tapo didžiausias priešas. Pusė Vilniaus šneka rusiškai. Va, BFA treniravaus ten. Nėra didžiausias priešas. Visi šneka rusiškai. Kur ta kalba, kur jinai patrūkdė, kaip pas mus rinkti, jeigu jūs norit žinot, futbolo žmonės va čia žiūri visi. Mes šnekam rusiškai. Su kai kuriais žmonėms šnekam rusiškai. Ką dabar mums daryt? Tvarkoju, aš irgi rusų kažkiek moku ir pavartoju žodį. Ne tame esmė, bet aš nežinau, ar jis apsimeta. Ne, man atrodo, jis neapsimeta. Man tiesiog atrodo, tiesiog neapmastė šitų klausimų. Aš nemanau, kad jis vatnikas. Aš nemanau, kad jis čia piktavalis kažkoks. Man atrodo, jis tiesiog neapmastęs ir negirdėjęs normalių atsakymų yra iš tikro. Bet aš nemanau, kad jis pakeis nuomonę net išgirdęs tos atsakymus. Tame yra problema. Tai čia didžiausias priešas, nu, tai sakau, ne su to kovojame ir ne iš to galo visiškai, tai sakau, man labai gaila, kad ten žurnalistai... Nu jo, dėl kalbos argumentai aš žinau ir už ir prieš. Pagrindinis argumentas, kad iš tikro turim uždrausti rusų kalbą, tai kad Rusija tą naudoja kaip ginklą. Jų argumentas, kodėl jie gali inveidinti kitą šalį, tai yra... Tengi broliai, jie net kalbos savo neturi rusiškai kalbą. Tai čia mūsų jie, žmonės yra, ten mūsų žmonės, mes juos atvažiuojam dabar gelbėt. Čia yra gan svarbus dalykas ir dėja, rusai tą padarė. Ne lietuviai dabar, kad nu blėt, okei, okay, I guess mes dabar turim uždrausti, ne, čia rusai tą padarė. Jeigu yra kaltų, tai rusai yra kalti dėl to, nu, valdžia, jo. O kad rusiškai kalba ir moka kalbos, jo, lygiai taip pat, jeigu Jo, aš lygiai taip pat nepritariu tai pozicijai, kur ten yra išprotėjusių žmonių, kur O tu rusiškai žodį pasakėjai, tu vatnikas, nu čia debilai, aišku, what the fuck Bet, nu, jo, situacija yra, kad yra priežastis gan geros, kodėl rusų kalba turėtų būti kiek įmanoma, vat, mokyklose bent jau limituojama ir panašiai Tai pradėjo teisintis ir pats Riterių klubas, jis nieko blogai nepadarė, jeigu ten nesužiūrėjo, nutraukė tą kontraktą, nu gerai, bet dėl to, kad rusas grįžo pas save namo Tai pas savo mamą, nu, hebra, nu jūs rimtai.
Jo, matai, su ta kalba yra taip, yra visiems, žinai, mūsų su Rusija istorija šiek tiek gilesnė, nei kad čia prasidėjęs karas. Bet jinai mums niekada netrukdė iki karo. Jo, bet supranti, apie tos 2.14, žinai, kai šneka visi, 2.14-2.23, žinai, kodėl po 2.14 taip, o po 2.2 taip. Nu, tai, žinai, mastas buvo irgi visai kitas, žinai, kuris pasilėjo, kur buvo vienas žingsnis, žinai, kuris prasidėjo Kryme, kur ten nei vienos kulkos nebuvo iššauta, po to prasidėjo, žinai, regione, žinai, palės sieną. Ir kita, kai buvo tiesiog full scale invasion, žinai, su, nu, ta prasme, full pilnas karas, žinai. Mastai skiriasi labai stipriai. Ta prasme, nesulyginamai, žinai. Tai yra dalykas, kuris atnešė, žinai, tam tikrai šoko būsena. Kitas dalykas, tai yra turbūt labiausiai socialinė erdvė nušviestas karas ever, žinai. Gal dabar turbūt Palestinos Izraelio konfliktas irgi yra gan plačiai. Taip, bet plačiai. Tas būtent tai, laikas, nes anksčiau negalėjo, tai būtų nušviestas. Jo, tai ką reiškia informacijos klaida, kad Ai, čia kalba daug anksčiau. Tave tai paliečia, žinai, kur tu anksčiau kažką, gal iš video gaga YouTube'ai ten nuripinės iš torrentų parsisiuntęs kažkokį video, žinai, pamatai. Čia tiesiog atsidarai telegramą ir tu ten atsiskrolini ir matai, žinai, ten iš to škytų stankų žmonės, viską. Taip. Ir tas psichologinis dalykas, kurį tu sugeri ir kuris sugeria daugumą visuomenės ir pats aš irgi yra visai kitokia žymė paliekanti, žinai, ir aš pats savi irgi ten esu prigavęs, kai ir keliauju, žinai, ten ir Turkijai buvo, ir Ispanijai, ir tu išgirsi tą kalbą, žinai, ir aš jaučiu mane, žinai, su trigerina biški, bet tada, žinai, jungi, kad palauk, sveika proto. Vienas dalykas, gal čia yra vapšė, žinai, baltarusas, žinai, nes aš, o jeigu rusas? Nes aš, tai va, palauk, aš žinai, daisiu, ramiai, baltarusas, nes aš nešneku rusiškai, aš ne, tai neskirtu dialektų, žinai, skirtu, gal ukrainiečių kalbą skirčiu, gal čia tas pats ukrainietis, šnekantis ruškai. Trečia, gal tai yra rusas, kuris vapšė gyvena 25 metų šiai ir jis nieko nenori gal bendro turėti ir jis pasakytų, jo, mūsų šalis daro, žinai, bus dalyką. Nu ir tai pradėjai masyti, kad, nu, ble, biškit tas pirminis, toks intuicinis reagavimas jis yra įsivystęs tikrai ne toks, koks turėtų, žinai, būti. Ir aš sutinku su tam dalė, žinai, kad yra dedama, žinai, tam tikra dėmė ant visko, žinai, etiketė, nors, nu, turėtų šiek tiek būti žiūrima į tam tikrus dalykus, žinai, detaliau. Nes dabar, nu, tikrai taip yra, kad viskas yra vienareikšmiškai, bet tas yra iš to emocinio fono, kuris atėjo, dar pridedi mūsų prieš istoriją, kas buvo seniau, ir sudedi gražų kokteilį, kodėl, žinai. Bet mes patys turim prisimti atsakomybę už tai, kaip mes reaguojame visą tai. Ir sakau apie tas vertybės, jeigu... Jo, bet gerai. Kaip čia? Nu, ta, kai jis pasakė tas prieš tai kalbėjęs, man atrodo fine. Jo, man atrodo tvarkingai. Bet tada mes turim prisimti atsakomybę, kaip reaguojam. Nu jo, pritariu, bet žiūrėjau. Jeigu yra valstybė, tarkim, kuri jau buvo mūsų okupavus, kaip Lietuvis buvo okupavus, gerai, ir bandė rusifikuoti ir visus tos triukus, trėmė žmonės, visus tos naudojo, nu, tikrai kentėjo tauta. Dar iki dabar tos traumos neužgyjusios, realiai, tikrai neužgyjusios. Ir tada, nu, tu vis tiek praeina laiko, tu užmezgi kažkokius ten ryšius, panašiai, ten Sovietų Sąjungos sugriuvo, čia dabar kita valdžia, nu, tu... tos Šiaurės Korejos treatmento nedarai tokiai valstybei, vis tiek, okei. Okay. Bet tada ta valstybė, žinai, praeina biškį laiko, ta nauja viską, jin grįžta prie senųjų triukų, užpuola kitą šalį, tau pradeda grasinti, nu, blėt. Tada pradeda sakyti, kad, nu, rusų kalba čia, nu, tą naudot kaip ginklą vien rusų kalba, tada išeina, sakyti, tyrimai ten ir paviešinti dokumentai, koks jų planas yra. Lietuvos šalim ir Baltijos šalim, kaip ten skatinti kultūrą ir sutarimą, kad paskui politinės tas grupuotės kaip skatinti. Nu jo, paskui ir tu išgirsti rusišką kalbą, tu biškai taip atsargiau atsisuksi, sureaguosi gal emocionaliai, bet instinktyviai. Ir tada tu aišku pagalvosi racionaliai, bet pirminė reakcija bus racionali ir teisinga. Nes tai yra, nu, ir okupavė, ir puolė, jo. Ir mes, aišku, paskui esam atsakingi, mes paskui galim klausytis čia iš kur to, ar kokios tavo vertybės, ir, nu, ne tik pagal tai, kokią kalbą žmogus kalbam nuteisim, bet čia kalbėjau apie tą pirminę reakciją, kad, tipo, išgirsti ir biškai užsitrigerinį. Manau, tai yra labai suprantama ir racionalu dabar, būtent racionalu. Būtų neracionalu, jeigu tu dabar kaimynės, teroristinės valstybės, kuri grasina tau ištisai užpuola kitą šalį, buvo okupavus ir kalbą naudoja kaip įrankį, nu, kaip ginklą,
jeigu tu tiesiog nereaguoji, kaip pasako, čia yra neracionali pozicija, tu kažkaip tada, nežinau, tu neturi savisaugos instinkto ar kažko. Tai kol mūsų tai neliečia, tai mums labai lengva šnekėti. Tau patinka, kad rinktinė žaidžia Dariaus ir gyvena stadione? Visiems patinka. Man labai patinka. Man tai labai. Man labai patinka. Kol mūsų tai neliečia, tai mums labai lengva šnekėti. Tau patinka, kad... Bet mus tai liečia ir mes dabar apie tai šnekam, aš nežinau. Aš norėčiau išgirsti jo actually pozicijas, nes čia 9%, ką jisai kalba, yra meta diskusija, kaip reiktų kalbėti, ar kokias pozicijas turim, visuomenė turi, ir kur yra visuomenė hipokritiška. Man actually dabar būtų įdomu tavo pozicijas išgirsti. Bet. Duokit man su jo pakalbėti. Man dabar iš tikrųjų įdomu, gerai, kokios labai konkrečios tavo pozicijos. Ir aš eičiau ir nuo gėjų klausimų, ir nuo vertybinių klausimų, nuo šeimos klausimų, moralinių klausimų. Ir galų galia, kokius įstatymus mes turėtume priimti dabar, kaip ar turim ginkluotis, ar turim draugauti su rusais ir siekti taikos. Man labai įdomu dabar išklausti jo labai konkrečias pozicijas. Nes taip kaip jis čia dabar kalba, nu... Tai nėra labai logiškos pozicijos ir neapgalvoti, bet man atrodo, jis čia labai emocionaliai kalba, nes įduchina labai. Bet aš nežinau, dėl ko įduchina. Ar dėl to, kai jis vieną kitą klausimą yra uždavęs, kur tiesiog nuo širdžiai nežinojo atsakymą ir jį tiesiog iškart vatnikų išvadino ir nedavė jam jokių atsakymų. Ir jis iki dabar neturi to atsakymą. Ar, nu, ir jis tipo radikalizavosi šitaip. Aš nežinau, nes jo pozicijų čia kaip ir jokių klausimų beveik nėra. Tokio labai mažai jo iš tikro pozicijų, čia labiau tokia meta diskusija filosofija. Rinktinė žaidžia Dariaus ir gyvena stadione. Visiems patinka. Man labai patinka. Man tai labai. Man labai patinka. Kauno meras kas? Tai... Vokiečiai pirmą buvo okupavę, reikia ir bijot. Nu, lygiai taip pat dabar ir AFD, vat, jeigu pradėtų eiti į valdžią ir jie pradėtų prie žydus kalbėti kažką, lygiai taip pat ir jų bijotų. Taip. Vokiečiai kita vertus labai aiškiai parodė ir užmėsgė tos ryšius, kaip ir rusai galėjo. Ir reabilitavos ir užmėsgė ryšius ir parodė, kad visiškai pasikeitė ir kitaip elgės. Bet jeigu staiga, dabar vat, pagalvok, ir kas iš tikro buvo, tik pradėjo AFD kilti, pradėjo tas biškai nacistinės idėjas skleisti ir iš karto žiūrėk, rip, iš karto staigė, o čia, čia tas pats jau grįžta, jau čia, jau iš karto buvo reakcija. Jo. Bet nieko neįveidino, nieko nepadarė ir su Rusijos lygiai taip pat mėgino bendrauti, nu čia Sovietų Sąjungos sugriuvo, pasikeitė, tai čia tavo tas parašymas toks nei šiandien ten irgi tipo, nes jau, tada vat Rusai vat užpuolė ir tą naudojo, jo, dabar reakcija tokia ir yra, būtų ir vokiečius tokia. Čia ne vien tas, kad buvo okupavę, nes mes ir bendravom su jais ir viską, bet jie tada parodė, kad ai, nichuja nepasikeitė. Ir toliau puolė, ir toliau grasina, ir toliau terrorizuoja, tai jo, ir tada dabar reikia prisibijoti, tada tai obvious. Prezidentas federacijos su Kauno meru vienoj scenoj tai netrukdo, bet jeigu tai nebūtų kažkaip tai surišta, tai tada būtų lengva sėdėti studijų ir išneikėti apie tai, kad ten verslas Rusijoje ir ten vėlgi vertybių to visą skalę ir panašiai. Tai labai lengva, kol tavęs tas neliečia. Bet tu neužduodi savo tokio klausimo, kad va rinktinė žaidžia mieste, kurio meras turi verslą Rusijoje. Nu, nes mes ant tiek mes ten toli nuėjau, kapstom ten į patį Sibirą, kaip ten rusai gyvena ir kaip jie nesupranta. Ir patys nematom, kas pas mus čia pokim. Mes norim čia pas mus dabar prabalsavo už vaitkų 10%. Mes dabar galvom, ką daryti su tais neišsilavinusiais. Kaip čia pasakyti, kaip pavadino atliekom, vos ne, ar ne, nu, vatnikai, ne, kur tai mes bandome edukuoti rusus, kaip jie ten turėtų įsivertinti visą tą dalyką, mes pas save šaliai negalim susitvarkyti tokioje mažoje, nu, tai gal ne mūsų. Čia yra logikos klaida, man atrodo. Tai, kad mes negalim 100% išspręsti kažko, nereiškia, kad mes kitur negalim net kalbėti nieko, nu, čia, ne, čia absurdas yra. Nu, ir aišku, mes turim klausimus, kaip čia edukuo žmonės ir panašiai, nes jau už vaitkų ten balsuoja, nu, baisu, koks ten kontingentas. Ir mes turim žinoti, kodėl, gal jų tiesiog klausimus nesako, kaip sako, jie moka rusų kalbą pagrindę ir vienintelis vaitkus rusiškai programai spausdino. Mes turim suprasti, kodėl ir mes turim adresuotą, kad tai nekiltų pavojus mums, nes Rusija tom naudojasi. Ir buvo tokiais silpnybės taškais valstybėse ir kovoja, valstybėse ir naudojasi. Tai čia nieko nėra blogo kelt tavo klausimą, ką su jais daryti ir kaip edukuoti, ar jo. Nežinau. Man atrodo, jis biškai radikalizuotas yra tų, kur tikrai gal neadekvačiai reaguoja ir praktiškai sakė, kad ten tas rajonus reikia vos ne susprogdinti, žinai, iš karto visus. Ir jis paima tą, tarsi tai būtų
vienintelė ta pozicija ir racionali nuomonė ir jis tada paslieka prie savo, kad mums nieko nereikia daryti, aš nežinau. Mums čia reikėtų edukuoti, reikėtų tiesiog kažkaip tai racionaliau žiūrėti visą šitą situaciją ir nemėtyti tų klišių ant kiekvieno ruso ir baltaruso. Šiaip tam tikros institucijos, aš manau, turėtų biški rimčiau žiūrėti dalykus, nes man kas, pavyzdžiui, yra šiaip baisesnis dalykas, tai yra atvykę. Ne, už Vaitkų balsavo, nes lietuviai siekia asimiliuoti rusakalbius. Ką čia reiškia šitas sakinys? Už Vaitkų... Ten sakė įvairių priežasčių, kodėl, bet nu, daug rusakalbių ir daug prorusiškų žmonių balsavo už Vaitkų, tai tikrai. Bet turbūt yra ir argumentas tas, kad nu, jis vienintelis rusų kalbą programą ten jiems pateikė. Tas irgi turbūt yra argumentas. Bet kad protingų daug žmonių išsilavinusių nebalsavo už Vaitkų, čia irgi faktas. Tai aš nežinau, ką reiškia tas lietuviai siekia asimiliuoti rusakalbių. Ką? Niekas neskaitė tos programos. Nu tai ai, tu iš šiknos traukti tiesiog šitą gerai. Tie gudai, Baltarusiai atvažiavė, kurių yra labai daug ir kurie sąmoningai savinasi LDK istoriją, Lietuvos istoriją, ten ne Vytautas, o Vytoft ir ten žodžiu, va ten yra... Taip jiems patogu. Va ten yra šizofrenijos lygis didelis ir kai mes esam... O čia... Pasikeisiu, man atrodo, temos, man atrodo, čia... Netinai maža tauta, o jie yra didžiuliai ir kaip jie tą propagandą jau skleidžia taip neblogai, ne? Tai va čia turėtų sunerimti ir reiktų pasižiūrėti kai kurių leidimus gyvent. Gerai, gal jau čia per daug čia mes... Labai nuvarėm, bet kodėl ne? Mes tik tai apie sportą ir ką valgiau pusryčiam turim šiek tiek. Ne, viskas tvarkoja. Nu jo, pasikvietė modė, kad... Deginant tiltus. Nu ir dabar vėl mes priėjom prie to, kad negalima pasakyti savo nuomonės. Nu, aš suprantu, kad tu juokauji. Aš žinau, kad aš labai sutinku su tam, kad tikrai yra atsiradę tas apskritai apie jautrumą ir emociją, žinai. O mes dar tavęs nebuvo, mes kalbėjom apie šitą dalyką prieš podą. Jo, aš kad vis, kokia jautri visuomenė. Visų daug kalbų, žinai, aš lygiai taip pat kaip tu, žinai, užaugęs koraluose, kur auginis kūra, nes tiesiog gyvenimas, žinai, tave taip mokina, žinai, arba tu, arba tave, žinai. Taip. Ir man dabar keista, žinai, kai bet ko, žinai, nu, kur pasisuksi visi jautrus, ir čia, žinai, nes situacija irgi ten darželį man ten antra pusė sako, va čia vaikai ten trankė sieną ir ten valyto ar kas ten jos aprekė auklėto pakraupus, aš irgi sakau, vaikai daužo sieną, sakau, ir dabar asme, ką negalima ant jų netriek, nes jie daro blogai, tai ei dabar kiekvieną pasodint ant kelių, tiesiog užrekė, ką jūs darot, vaikai negalima trankyti sienos, jau viskas, jau blogai jaučia, žinai. Čia apie tos pačius keiksmažodžius arenose, stadionuose. O tu šiaip tadai nebesikeik. Podcastus, gerai? Jo, šiaip nemažai pagal. Okay, čia jau pasikeitė temą apie jautrę visuomenę, nebešnekėsim, bet okay, čia jo tos pozicijos nuomonės buvo. A, jo, man, jo, aš nežinau, būtų daug ką aš kritikavau, bet aš nežinau jo nuomonių, iš tikro labai daug klausimų. Čia, kiek jis pasakė, tai matos, kad biškai actually trūksta apmąstymų tam tikrais dalykais, kaip turėtų veikti ir kaip, net, kaip argumentacija net veikia logiška seka. Nes kai sakai tokius dalykus, kad visų nuomonę turi priimti, aš nežinau, ką reiškia, kad priimti, sutiks tavo nuomonę, arba jie neturėtų kritikuoti, nes turi priimti kitą nuomonę. Ne, čia nesąmonė, jie gali kritikuoti kitą nuomonę, kaip ir tu gali ją pasakyti. Nežinau, tokių daug nelogiškų dalykų pripasakojo, kur iš to tada gal ir ateina visokios tos pozicijos, bet jo, nežinau, reikia turbūt daug daugiau žinoti, kad galėtų ten pasakyti, bet jo, ką tikrai galima pasiimti, kritikuoti žmonės reikia teisingai. Jo, kritika turi būti tikslinga. Jeigu tavo kritika prasidėjo ir baigėsi tu vatnikas Iknachui, tai tu esi dalbajobas. Tu realiai tik padarai didžiausią meškos paslaugą vis, ir savo tikslų, ir savo poziciją, kokią gali padaryti. Tu gali pavadinti, jeigu tu ten... Bet nu, prasidėti turi kritiką konstruktyviai, kiek įmanoma. Turi pasakyti, kodėl žmogus klysta, kur tiksliai ir kodėl. Tu turi išdės šitą. Jeigu tada jisai, nu, ten savaitę toliau tą patį net neklausė, tada gali tiesiog negaiš laiko ir tiek, aigės. Bet jo, tas labai daug žmonių radikalizuoja ir pastumia į tą kitą pusę, nes jie iš tikrųjų negauna atsakymų. Jiems kyla natūraliai klausimai, gal jie biški durnesni, gal biški mažiau laiko turi domėtis. Ir jie užduoda klausimą. O tai kodėl čia, pala, kodėl NATO ten... Na, tu irgi agresyvus, ten bombino Siriją, nes jie kažkur pamatė Facebook'e ir dar kažkur ten tarkim. Ir užduoja tokį klausimą, ar Sirija? Nesvarbu. Ir tada komentarą gauna atgal, dūstų vatnikę, ką čia rašai?
Nu ir jis dabar, tas žmogus atsakymą negavo, o realiai galėjo kažkas atsakymą parašyti iš tikrųjų, kaip yra. Skirtumą pademonstruoti ir panašiai. Bet jo, pirminį gavo tokį. Tada kita pusė, kita vertus, sakys, nu, viena pusė jau ant jau užstumė, žinai, atsakymą nedavė. Žmogui kilo klausimas, jis jį uždavė. Ir vieni pradėjo ant jo varyti belenkaip. O kiti tada ateina, sako, jo, jie yra psichai. Jie iš tikrųjų net neturi atsakymą, tiesiog emocijų modovaujus klikoje ten išprotėja. Va, mes čia turim atsakymą. Iš tikrųjų, NATO yra agresyvi. Ir Rusai iš tikrųjų yra visą laiką ginas. Ir viskas. Tu praradai tą žmogų. Jis gal uždavė normalų klausimą ir jis argumentus dabar girdi tik iš vienos pusės, o kita ant jo klikė. Ir jam jokių net argumentų nedavė. Ir esmė, kad labai greitai žmogų pastums į vieną arba į kitą pusę. Nes žmogus iš esmės yra emocionali labai, labai nelogiška būtybė. Jam užteks vieno, dviejų kartų tokių ir viskas. Ir jis bus amžiams ir, nu, į tą pusę nuėjęs jau, kur jį priėmė labiau ir jam davė tos atsakymus. Net nesvarbu, kad atsakymai gal nelogiški visai ten ar panašiai. Nes žmogus, jeigu jam kyla tas klausimas ir jis pats nerado atsakymų, reiškia, jis neturi ar laiko, ar noro, ar gebėjimų rasti tą atsakymą. Jis net tada neturės kaip patikrinti tikrumą to atsakymo. Jis nežinos, kad ten ne visai logiškas ar ne visai teisingas atsakymas. Tai jo, jeigu uždavė klausimą, tai tikrai reikia pamėginti atsakyti ir šiaip vieną kitą tu tikrai ištrauksi, tikrai pakeisi. O jo, problema yra ta, kad daug kas vatnikais klykia ir vadina kitą žmogų vatnikais, pats nežino atsakymų tos klausimus. Jie lygiai taip pat aklai tiesiog tiki kitą pusę ir iš tikrųjų yra išprotėję ir sakau, jie pats nežino ne vieno atsakymo. Nes yra labai lengva rėkti tiesiog, a, vatnikas, o tu žinai kaip pasakyti tą klausimą? Ne, nežinai, nu tai what the fuck. Ok, viskas, baigiau su šituo. Koks vakaras ilgas, kaip širdį man gelia. Nuskink man jazminą.